Labas rytas visiems čia susirinkusiems, labas rytas Delfi žiūrovai. Sveikiname visus, kurie žiūri šią transliaciją per socialinius tinklus. Prasidėjo labai svarbus Lietuvos Respublikos prezidento rinkimų etapas. Renkami parašai. Su jūsų visų pagalba jau mes renkame sėkmingai parašus ir labai gražiai judame į priekį. Elektroniniu būdu pasirašomi parašai daugėja su kiekviena minute, su kiekviena valanda ir ačiū jums. Tie, kurie dar nepasirašė, ar tie, kurie tik tai galvoja pasirašyti, nueikite į puslapį rinkėjo puslapis.lt ir ten galite pasirašyti už kandidatą Igną Vėgėlę. Taip pat vakar vyriausioji rinkimų komisija išdavė popierinius pasirašymo lapus ir mūsų komandos nariai, taip pat ir savanoriai pasklido po visą Lietuvą ir tie, kurie nenori ar negali pasirašyti elektroniniu būdu, gali pasirašyti popieriniuose lapuose. Taip pat noriu pasakyti, kad kandidatas Ignas Vėgėlė daug važinėja po Lietuvą, susitinka su miestų ir miestelių gyventojais, bendruomenėmis. Todėl stebėkite mūsų reklamą, mūsų skelbimus, ateikite į tuos susitikimus, paklausykite, paklauskite, susipažinkite ir aš manau, kad jums neliks jokių abejonių, už ką balsuoti per ateinančius Lietuvos Respublikos prezidento rinkimus. Na, o dabar aš norėčiau perskaityti Igno Vėgėlės pasirašytą dokumentą, bet jį kūrė daugiau kaip 50 Lietuvos iškilių žmonių, įvairių sričių profesionalų ir tai yra kvietimas jungtis ir kartu kurti augančią Lietuvą. Tikiu, kad Lietuva yra mūsų tėvynė, kur gera gyventi, kur norisi grįžti. Lietuvą stiprina darbštus kuriantis žmonės, kuriems brangi savo istorija, kultūra ir tradicijos. Lietuvos ateitis gimsta ir auga šeimoje, kur yra mūsų valstybės pagrindas. Lietuva turtina švari gamta, darni miesto ir kaimo raida, gamybos, žemės, ūkio bei aukštųjų technologijų plėtra. Pabrėžiu, kad Lietuvoje turi būti užtikrinamas teisingumas ir lygybė prieš įstatymą. Lietuva turi siekti energetinės nepriklausomybės, garantuodama regione žemiausias energijos kainas. Bendradarbiaudama su NATO, Lietuva turi siekti atgrasinti karą regione, stiprinti savo karinį pajėgumą ir ryštą gintis. Matau, kad Lietuva vienas sparčiausiai nykstančių šalių pasaulyje. Lietuvos gyventojų trukmė viena trumpiausia Europos Sąjungoje. Gydymo paslaugos žmogui tolinamos ir vėluoja, neinvestuojama į gyventojų sveikatinimą. Akivaizdžiai prastėja Lietuvos švietimo sistemos rezultatai. Lietuvoje, o ypač tarp vaikų ir paauglių, auga psichoaktyviųjų medžiagų vartojimas. Lietuva viena brangiausių banko paskolų ir didžiausio elektros bei dujų kainų valstybė Europoje. Išsiskiriame Europoje maisto produktų kainų augimu. Lietuvoje viena didžiausių pajamų nelygybių Europos Sąjungoje. Valstybės biudžeto lėšos naudojamos nesilaikant teisės aktų, valstybės valdyme, tarpsta korupcija, nepotizmas ir protekcijos. Lietuvoje vienas žemiausių pasitikėjimų politikais rodiklių Europos Sąjungoje. Lietuvoje beveik pusė gyventojų nepasitiki teismais. Sieksiu, kad baigtųsi visuomenės skaldymas ir politinio elito arogancija. Nusižengę pareigūnai sulauktų atsakomybės. Būtų sukurta reali teisė rengti referendumus esminiais valstybės gyvenimo klausimais. Viešajame valdyme auktų pasitikėjimas gyventojais bei jų savarankiškumo skatinimas. Nedidėtų valstybinė asmenų kontrolė, būtų sustabdytas nepateisinamas asmens duomenų rinkimas. Vykdant teisingumą, būtų įtraukti visuomenės atstovai. Valstybės tarnyba ir kontrolės institucijos turi tapti politiškai nepriklausomos. Valstybės finansai turi būti naudojami skaidriai ir efektyviai. Veiktų savarankiška ir gyventojams atskaitinga savivalda. Politikai konkuruotų ne įvaizdžiu, bet idėjomis, argumentais ir darbais. Kviečiu kurti teisingą, stiprią, augančią Lietuvą kartu. Pasirašo kandidatas Lietuvos Respublikos prezidentus Ignas Vėgėlė. O dabar žodį tars Ignas Vėgėlė. Prašom.
Labas rytas visiems, kurie stebi. Brangus Lietuvos žmonės, šiandien svarbi ir labai simboliška diena. Prieš keletą dienų šventėm vasario 16-ąją ir mūsų Lietuvos atkūrimo šventę. Norėčiau priminti įdomią detalę. Lietuvos aidas, bijantis vokiečių okupacinės valdžios represijų, irgi spausdino vasario 16-osios aktą, bet jo neplatino keletą dienų. Lygiai taip pat ir šiandien stoviu prieš jūs, skelbdamas šį kvietimą jungtis ir kartu kurti augančią Lietuvą, skelbiu praėjus keletui dienų po vasario 16-osios. Tai yra ypatingas dokumentas, kurtas daugiau nei 50 docentų, profesorių, profesionalų visuomenininkų. Nepriklausomybės aktą kūrė 20, o mes subūrėm 50. Pakviečiau ir kviečiu kartu su manimi pristatyti šį dokumentą ir dalį mūsų didelės komandos narių. Esame kartu ir esame įsitikinę, kad čia išdėstytos mintis atspindi didelės visuomenės dalies lūkesčius. Brangus Lietuvos žmonės, mes oficialiai pradedame žygį į Vilniaus Simono Daukanto aikštę. Šiandien aš stoviu prieš jūs ir kalbu ne kaip kandidatas, bet kaip bendra keleivis. Kartu su jumis visais keliaujantis mūsų tautos ir valstybės pažangos ir klestėjimo link. Būtina suvokti momento svarbą. Stovime istorijos kryžkelėje. Mūsų pilietinė tauta sparčiai nyksta. Nyksta ir išmintinga valstybė visais aspektais. Kompetencija ir atsakomybė praradusiai valdžiai nebegirdint savo žmonių, vyksta nebegrįžtami procesai. Todėl šie rinkimai yra viena iš paskutinio, gal ir paskutinė galimybė sustabdyti tautos nykimą ir mūsų valdžios ir valstybės pasidavimą. Kitaip reikės rinkti prie Mindaugo kojų sudaužytos Lietuvos trupinius. Artimiausiamis dienomis, artimiausiamis savaitėmis, artimiausiamis mėnesiais jūsų priimti sprendimai lems mūsų valstybės ateinančių kartų ateitį. Trumpam sustokime ir apsidairykime aplink. Gyvename karais konkuliuojančiame pasaulyje, kuris žvangina ginklais. Mes privalome veikti taip, kad išsaugotume mūsų valstybėje taiką. Ne dėl pastatyto namo, ne dėl paveldėto žemės ar dėl pasodinto medžio, bet dėl mūsų visų ateities. Pažvelkime į mūsų vaikų, mūsų svajonių paveldėtojų veidus. Vardan jų ateities, vardan mūsų nuostabios šalies. Tuo tarpu jau keletą metų esame susipriešinimo viršukalnėje. Tuomet, kai reikėtų vienytis, dažniausiai argumentai yra žeminanti etiketė arba patyčios. Galbūt dar pagieža. Valdžioje įsigalėjęs melas ir veidmainystė. Giriamės tariamais Lietuvos pasiekimais, kai tuo tarpu arti 700 tūkstančių Lietuvos gyventojų yra arti skurdo ribos. Juk tai ketvirtis mūsų tautos. Kitą ketvirtį mes jau praradome. Susitraukė iki 2,7 milijono gyventojų. Ne vienam nerūpi, kad visa Lietuva prarado daugiau nei trečdalį savo santaupų dėl didžiulės infliacijos. Galiojant pinigų plovimo prevencijos įstatymui tapo įmanoma kazino pralošti beveik 40 milijonų eurų. Tapo įmanoma, kad valstybinė ir su jie susijusi savivaldos valdžia pati prašo kelti nacionalinio statybos stadiono kainą
ir siūlo tęsti statybą, net neskelbdama konkursą už 140 milijonų. Tapo įmanoma iš visų Lietuvos vartotojų susirinkti 160 milijonų elektros skirstymo įmokų po to, kai dar 2018 metais ta pati ESO iš tų pačių vartotojų susirinko 50 milijonų daugiau nei turėjo. Ir nei viena institucija, nei dėl vieno fakto, nepradeda jokio tikro, skaidraus, objektyvaus ir sąžiningo tyrimo. O gal girdėjote bent vieną mūsų valstybės vadovą pasmerkiantį tai? Visai neseniai įsiteisėjo nuosprendis baudžiamojo byloje, kurio nuteistos dvi partijos ir keli parlamentarai. Nuosprendžio korupcinio veikų aprašymuose minimos ir kitos dabar daugumą sudarančios politinės partijos ir parlamentarai. Ar girdėjome tikrą politinės sistemos vertinimą ar pasiūlymą sąžiningai įveikti šitą korupcinę sistemą? Sakau labai drąsiai, korupcinė sistema, nes tai konstatavo įsiteisėjęs teismo sprendimas. Politinė sistema, kurios nariai susipinė tarpusavio ryšiais, pradedant koncertais ir vakarienėmis už valstybės lėšas, tęsiant ministrų čekučiais ir Seimo narių parlamentinėmis išlaidomis ir baigiant milijonais taškomais lėšų tariamiems nacionaliniams projektams. Tuo tarpu siekiant efektyvumo, paprastai tariant taupimo sumetimais, tolinumo sveikatos apsaugos paslaugos, reformomis prastinama švietimo sistema. Kaip politikai gali ramia sąžinė žiūrėti į dažniausiai pagyvenusius asmenis, kurie gyvena nepritekliuje, kai šalia sodros perteklinis biudžetas, sukauptas perteklių sodroje, šių metų pabaigoje bus 3 milijardai eurų. Verslas plotų rankomis, jei šiuos milijardus valdžia išdalintų tiems žmonėms ir padidintumėm bendrą Lietuvos prekių ir paslaugų apyvartą 3 milijardais. Juk tai atrodo elementaru. Laikau kvietimą savo rankose. Tai 10 iškilių asmenybių vizija, kurią kūrėme visi kartu, kurią man pavesta nešti ir kurią aš įsipareigoju įgyvendinti. Turbūt neklysiu sakydamas, kad tai ir vizija iš didžios tautos, kuri stovėjo aukštai pakėlusi galvą, garbindama savo istoriją, savo kultūrą, savo kalbą. Tai nėra skambių šūkių deklaracija. Tai yra vizija drąsaus veikimo, kuris iš esmės pakeis visos valstybės gyvenimą. Tai planas, ryštingas planas ir ryštingi žingsniai, kurie per ateinančius kelis metus suvienis tautą atgimimui. Veiklai, kuri palies kiekvieną Lietuvos žmogų, mažins atskirtį, sukurs naujų darbo vietų, paskatins inovacijas, stiprins ekonomiką, saugumą. Šios reformos nuties naujus tiltus tarp valdžios ir tautos. Tai, ką mes esam sunaikinę, užtikrins daugiau teisingumo. Tačiau norėdami įgyvendinti šią viziją, turime priimti tai, kas tos pokyčius, turime būti pasirengę mesti iššūkius esamai situacijai ir kartu pradėti veikti. Brangus tautiečiai, iššūkiai, su kuriais susidurėme, yra dideli, tačiau tokios pat didelės yra ir galimybės. Ir mes negalime, tiesiog neturime teisės būti pasyviais stebėtojais. Mes neturime teisės nepasinaudoti tuo, ką turim dabar. Visi puikiai suprantame, kad dideli žygiai niekada nebūna lengvi. Tam reikia drąsos, ryšto, tam reikia pasiaukojimo. Tam reikia, kad visi išeitumėm iš savo įprastos komforto zonos. Privalom užvesti tą pasiryžimo variklį.
nes mes negalime daugiau suleisti, likti sustingę, būti neveikiančių politikos modelių be laisvės. Turime galų gale išdrįsti svajoti ir išdrįsti ir drąsiai tą svajonę paversti realybę. Žinot, šiandien stoviu prieš jus, kupinas drąsos, kupinas ryšto. Mes nesame tik skaičiai rinkimų biuleteniuose ar rinkimų sąrašuose. Mes esame bendro likimo kūrėjai. Pagalvokime, kokia didžiulė galia slypi kiekviename iš mūsų. Šią svarbią akimirką raginu jūs žvelgti plačiai, nepaisyti gąsdinimų, nepaisyti visuomenės skaldančios retorikos, neklausyti niekada neišsipildančių politinių pažadų, kuriais neretai, kaip lietaus lašais, pabirinama viena ar kita socialinė parama prieš rinkimus. Šiandien raginu visus jūs sutelkti dėmesį į tai, kas iš tiesų svarbu, tai yra į mūsų ateitį. Nes turime savo atsakyti, ką renkamės. Ar baimę, ar renkamės viltį. Susiskaldimą ar vienybę, stagnaciją ar pažangą, rūpestį ar vaidmainystę. Ir pagaliau paklauskite kiekvieną savęs, ar mūsų valstybė apskritai turi tikslą ir viziją. Aišku, tikslą ir viziją kaip valstybė. Palikim tą, pabėkim nuo to niekingo triukšmo, įveikim baimės, statykime tiltus, o ne sienas. Būkime permainų architektais ir teisingumo gynėjais. Šiandien kreipiuosi jūs ne kaip kandidatas, kaip bendra pilietis. Esu tvirtai apsisprendęs ir pasiryžęs sąžiningai tarnauti ne politiniams ar ekonominių interesų turinčioms grupėms, o visai visuomeniai. Atėjo laikas vienijančiai ir drąsiai lyderystei, tačiau čia stoviu ne tam, kad dalinčiau pažadus jums, o tam, kad prisimčiau įsipareigojimą. Įsipareigoju jums, jūsų šeimoms, jūsų bendruomenėms ir ateities kartoms. Ir žinot, šitai vizijai man reikia jūsų pagalbos. Aš to padaryti vienas neįstengsiu. Drąsiems veiksmams reikia bendrų veiksmų ir bendrų veikimo būdų. Man reikia jūsų žinių. Mums reikia visų mūsų aktyvaus dalyvavimo. Nekreipkite dėmesį tos bauginimus, skaldimus, manipulacijas. Ryštingai nusiplėškime daugeliu iš mūsų priklijuotas melagingas etiketes. Atidėkime į šalį tai, kas mus skiria. Ieškokime tai, kas mus vienyje. Juk jų tikslas mūsų skaldyti. Juk tik taip jie gali išsilaikyti. Juk ir tą jie kol kas sėkmingai darė ir daro. Mes neturime kito pasirinkimo, mes privalome susivienyti kaip ryštinga tauta siekianti bendro tikslo. Aš žiūrėdamas kiekvienam į akis, važinėdamas po kaimus, miestelius, miestus, susitikdamas su žmonėm, kiekvienam iš jūsų į akis sakau tą patį. Ir kviečiu susivienyti bendrai vizijai, susivienyti šiai kelioniai. Pasiraitokim rankas ir imamės darbo. Pakvieskite giminės, pakvieskite kaimynus, pakvieskite draugus. Skleiskite šią vienybės atgimimo viziją visiems. Kalbėkite ir ginčykitės, bet argumentuotai. Svarbiausia, kad argumentuose gimtų tiesa, kad argumentuose gimtų susivienimas šitam būtinam valstybės kūrimo tikslui.
žinot, politinės jėgos siekiančios išlaikyti galę rinkimų technologijomis manipuliuos faktais, skleis melą, skleis nepasitikėjimą. Tuomet, prašau visų jūsų, klausykit argumentų. Klauskit argumentų, atmesdami epitetus ir demaskuodami manipuliacijas. Žinau, kad sunku. Suprantu, kad aplink mus yra daug pasyvumo, cinizmo ir skepticizmo. Tačiau ateiname su vizija tam, kad sugražintume valstybės, kūrybos ir bendro nuoširdaus bei sąžiningo darbo tėviniai. Tapkime savo likimo kūrėjais ir šeimininkais. Visi kartu mes galime pakeisti valstybės laivo kryptį. Tai mūsų akimirka. Kviečiu, pasinaudokim ją. Kartu mes galime daug. Ačiū. Ačiū kandidatui į prezidentus Ignui Vėgėliai. Politinė reklama bus apmokėta iš Igno Vėgėlės rinkimų sąskaitos. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Iki kitų pasimatymų. O dabar žurnalistų klausimai. Prašau, Ignai. Sveiki, Gailė Jaruševičiūtė Mockuvienė, naujienų agentūra Elta. Daug ambicijų čia išsakėte, kurios kai kurios ne prezidento valio įgyvendinti. Reikia ir Seimo vienybės, vyriausybės vienybės. Tai mano klausimas būtų, ar ketinate steigti partiją? Prezidentas, aš esu kandidatas į prezidentus. Ir mano tikslas - nubrėžti viziją ir kartu su visa tauta, su tom politiniam partijom, kurios pateks į Seimą, tą viziją įgyvendinti. Aš neketinu šiuo metu galvoti apie būsimas politinių partijų struktūras, pasikeitimus, jų gali atsiras naujų ir atsiranda, jau mes žinome. Bet tikslas šitame etape yra vienas. Tai yra turėti viziją ir tą viziją atnešti į Lietuvą. Ir viliuosi, kad ją pavyks įgyveninti. O kai klausėte apie tai, kad prezidentas neturi pilnai galio, leiskit su jumis nesutikti. Prezidentas skiria begalės pareigūnų. ESO atvejais valstybės energetikos reguliavimo tarnybos vadovą kas skiria. Infliacijos atvejais Lietuvos banko vadovą kas skiria. Ir mes galim vardinti ir vardinti ir vardinti. Prezidentas skiria begalės pareigūnų, derindamas, žinoma, su kitomis institucijomis. Bet kai paskiria pareigūną, prezidentas kartu turi prisimti ir atsakomybę, ką tas pareigūnas daro ir kaip. Tai dar aš vis tiek patikslinsiu klausimą. Tai artimiausių metų jūs asmeniškai partijos kurti neketinate? Jokių būdų. Prezidentas yra neutralus ir jisai privalo burti ir jungti tą, ką aš kalbu ir savo vizijai. Sveiki, Aistė Valiauskaitė iš LRT televizijos. Už jūsų, kaip suprantu, yra jūsų palaikytojų komanda, kuri galbūt tikėtina būtų ir jūsų komanda, jeigu taptumėt prezidentu, gal tuomet ir pristatytumėt ir gal jau aišku, kokias pozicijas kas užimtų. Čia yra tik tai dalis komandos ir dalis tik tai žmonių. Aš atskleisiu jų ir daugiau. Ir kol kas apie pozicijas mes nesidalinam pozicijomis. Turbūt pagal žmonių išsilavinimą ir turėtą patirtį akivaizdu, kur koks žmogus galėtų veikti ir galėtų patarti. Tai yra ta dalis žmonių, kuri bendrai kūrė šitą viziją ir aš tikiu, kad padės bendrai ją ir įgyvendinti. Tame tarpe ir prezidentūrai. Kitas dar tuomet klausimas. Jūs savo kalboje kaip pagrindinį motyvą pasirinkot, kad reikia neskaldyti jo vienyti, tačiau taip pat kitas motyvas toks yra mes ir jie, kurie meluoja, skaldo ir taip toliau. Tai ar jūs norite suvienyti visus, ar vis dėlto taikotės į tam tikrą grupę? Aš taikausi į tuos, kurie atmeta politinės korupcinės sistemos, kurie joje veikia aktyviai ir kurie patys yra. Na, toje politinėje sistemoje iki galvos panirę. Tai šituos asmenys, kurie neketina skaidrintis, neketina girdėti žmonių, neketina veikti tautos labui, aš tikrai atmetu. Ar jūs save laikote antisisteminiu kandidatu? Klausimas įdomus. Kas yra sistema ir kas yra antisistema?
Aš buvau Lietuvos advokatų tarybos pirmininkas 8 metus. Na, suprantama, turbūt sistemą pažįstu ir išmanau puikiausiai ir geriau negu bet kas kitas. Nes ir jūs esate sistema, nes jūs esate pilietė Lietuvos Respublikos. Mes visi esame sistemos dalis. Klausimas, kaip tos sistemos vadovai arba valdytojai elgiasi su sistema. Nes visa Lietuva yra, kiekviena institucija yra sistema, ar ne? Tai mano supratimu dabar elgiamas yra, mes esame įlindę į labai didžiulius korupcijos liūnus, jūs patys tai matot, man nereikia sakyti pavyzdžių, jau kalbam, žiūrėkit, ne apie dešimtis, ne apie 100 eurų, ne apie tūkstančius net, ten Seimo narių, ten čekučiai arba Seimo narių parlamentinės išlaidos, čia yra niekas palygint su to, kas vyksta Lietuvoje. Mes kalbam apie 100 milijonų eurų ir niekam yra neįdomu. Ar jūs girdėjot bent vieną tikrą sąžiningą tyrimą, aš tik apie tai kalbėjau. Tai mes visi esam sistemoj, mes esam sistema, Lietuva pati savaime yra sistema, nes tai yra valstybė ir mes privalom tą sistemą puoselę taip, kad ta sistema taptų naudinga visiems, o ne tik išrinktai daliai. Ir tada dar turiu klausimą apie jūsų požiūrį į saugumo situaciją. Pavyzdžiui, ar jūs panašiai vertinat saugumo situaciją kaip dabartiniai valdantieji? Pavyzdžiui, ar panašiai vertinate Rusijos keliamą grėsmę, kaip, tarkim, užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis, kuriuos pastaruoju metu, na, apie tai turbūt dažniausiai kalba? Blogas vadovas gazdina ir nuolat neša įtampas. Geras vadovas priima įtampą savo, priima visus iššūkius savo, pergalvoja su komanda ir ateina su sprendimais. Tai aš linkiu, kad visi absoliučiai Lietuvoj vadovai taptų tokie, kurie turi būti geri. Prisimtų iššūkius ir negazdintų tautos. Kurtų civilinės saugos apsaugos sistemą, kurios mes neturime, pripažinkim patys. Mes jos neturime, mes priešingai žmonės suvarom į tuos visuomeninius pastatus, kur yra puikūs taikiniai karo atveju. Darykim taip, kad nebūtų įtampų ir baimių, o ne priešingai kuriamos įtampos ir baimės. Aš pritariu dar kartą kartoju Lietuvos narystei NATO, akivaizdžiai NATO mums sukuria šydą, apsaugos šydą ir skydą. Bet jeigu galvot, kad vien tik NATO mus išgelbės, aš to irgi netikiu, aš savaime suprantu ir visi turbūt pritaria, kad mes patys turim rūpinti savo saugumu. O tai tada ką jūs darytumėt kitaip? Ir pavyzdžiui, ar jūsų nuomonė reikia ruoštis Rusijos grėsmį galimai atakai Baltijos valstybėms? Aš niekada nesielgčiau taip, kaip elgiasi dabartiniai užsienio reikalų vadovai, priimdami sprendimus vienasmeniškai. Taivano ambasados tas sukūrimas, taip, sukuriantis naują konfliktą su Kinija visiškai bereikalinga, vienintelį Europos Sąjungoje tokie mes esam. Toliau, Kaliningrado tranzito klausimas, į kurį Davidonytės ir knygoje prezidentas ir pranešėjas, kas buvo ten pasakyta, buvo pasakyta, kad Tony Blinkenas, valstybės sekretorius JAF, nebekėlė ragelio po šito mūsų sprendimo ponui Landsbergiui. JAF diplomatai, ten čia ne mano žodžiai, čia knygoje parašyta, JAF diplomatai praneša mūsų diplomatams, kad jeigu kas nors nutiks, tai spręsite patys pasekmes, o Rusija lygiagrečiai pagrasina mums karinių atsakų. Ir mes kalbame apie tai, kad jie elgiasi korektiškai valstybei, jie valstybę velia į konfliktą. Šitoj geopolitiniai situacijai kiekvienas tarptautinis sprendimas užsienio reikalų turi būti apmastytas, apgalvotas, nes jis lemia ilgalaikės pasekmes. Tai ne paprastas sprendimas įvesti net mokestį. Mokestį gali įvesti rytoj pakeist. Užsienio reikaluose konfliktas su užsienio valstybė, jisai tiesiog yra neišsprendžiamas. Baltarusijos, mes 25 metus su Baltarusija palaikėm politiką, kad jin būtų buferinė valstybė tarp Rusijos ir Lietuvos. Ką mes padarėm per pastaruosius 4 metus? Mes atidavėm Baltarusiją Rusijos įtakai. Ir dabar Rusijos sienos yra ne tik Kaliningradas, bet ir visa Baltarusija.
Tai ar aš gerai suprantu, kad su Baltarusija jūs matytumėt perspektyvą ir poreikį mėgsti vėl draugiškus santykius? Ar jau, na, gal galite praplėsti tiesiog tą savo mintį? Mažų mažiausiai mes turim pergalvoti tai, ką esame padarę jau, nes mes padarę eilę klaidų ir aš jums išvardinau bent tris rimtas užsienio politikos klaidas, kai prezidentas turėtų atvirai pasakyti, nebepasitikiu užsienio reikalų ministru. Prezidentas kalba priešingai, sako, aš jo pasitikiu užsienio reikalų ministru. Tai bent trys klaidos, kurios yra esminės, dabar ką daryti toliau ir kaip reikėtų elgtis, yra labai sudėtingas klausimas, man reikia duomenų daugiau apie Baltarusijos klausimą, nes yra šansų, jūs girdėjot VSD pažymą apie tai, kad tarp 60 tūkstančių baltarusų, kurie yra atvykę į Lietuvą, neatmeta, kad yra nemažai ir Lietuvai priešingų jėgų, priešiškų jėgų. Turbūt bet kuris racionalus žmogus sakytų, kad užpulti Lietuvą, jeigu toks kelias vyktų, ar ne, per Baltarusiją yra patogiau negu tiesiogiai, ar ne? Tai tam, kad priimt sprendimą, kaip reikia elgtis, reikia turėti eilę duomenų. Tame tarpe ir iš ambasadų, kurias mes praktiškai uždarę esam. Ir Rusija, ir Baltarusija, turbūt vieninteliai Europos Sąjungoje. Ir tada dar perklausiu dėl Rusijos keliamos karinės grėsmės. Ar manote, kad jinai yra reali ir ar jai reikia ruoštis? Šitam pasaulyje, kuris yra, kuriame tvyro karo kvapas, būtina ruoštis, būtina stiprinti gynybą, būtina kviesti vakarų saugumo struktūras maksimaliai į Lietuvą. Tai yra būtina mums, kartu būtina ir mums patiems stiprinti gynybą ir suprasti. Bet negazdinant ir neskaldant žmonių, neįvedant naujus mokesčius. Lietuva turi biudžete pinigų. 2023 metai valstybės kontrolės konstatavimas, kad Lietuva 2, jau pasakyt, 3, man atrodo, milijardo eurų išlaidos iš biudžeto netitiko įstatymų nustatytų reikalavimų. Čia ne Vėgėlė sako, čia sako valstybės kontrolė. Pinigų yra, tik reikia leisti jos protingai. Ne stadionam nacionaliniam statyti, o statyti bunkerius palei sieną. Ta, ką mes turim jau sutartį su Latvija, Estija, trise pasirašėm sutartį, jie jau pradeda gyventi. Mes už šitus pinigus pastatytumėm, sustiprintumėm sienos kontrolę. Tas nevyksta. Mes statom nacionalinį stadioną. Tai geriau nacionalinę apsaugos sistemą civilinės saugos sukurti. Skauda širdį, nepykit, labai įsijaučiu, bet tai yra nesuvokiami dalykai, kas vyksta Lietuvoje. Nesuvokiami tiesiog. Tai yra, nežinau net kaip įvardinti. Ir tada paskutinis klausimas toks pasitikslinimui. Kaip manote, kiek turėtų būti skiriama gynybai nuo BVP? Koks procentas? Manau, kad jis galėtų didėti. Jį reikėtų peržiūrėti, mes tikrai žemiau dviejų tai kategoriškai negali būti, mes privalom tenkinti savo NATO įsipareigojimus ir privalom būti tie, kurie rodytumėm lyderystę NATO įsipareigojimu. Ir tai yra akivaizdu, nes NATO, kaip jau minėjau, yra mūsų skydas, mūsų apsiginimo, na, toks pradinis dėmuo. Bet negalvokim, kad to užtenka. Tos išlaidos, jos turi būti realios ir efektyvios. Kariškiai turi pasakyti, kur reikia investuoti, ką reikia investuoti, nereikia mėtytis. Nusprendžiam pirkti tankus, taiga išeina kiti, sako, mes dabar darysim dronus gamyklą, dar kažką darysim. Aiškiai turi būti numatyta, kaip Suomija, kad matydama grėsmę, neturėdama paruoštos kariuomenės, beje, prieš antrą pasaulinį karą, sugebėjo padaryti įtvirtinimus, linijas ir apsiginti. Ir prarado labai mažai žemės savo valstybės. Labai nedaug santykinai tokiai mažai valstybei kovojant su grėsme. Tai taip reikia veikti. Gynybos planas Lietuvos yra 6 puslapių. Ar ne jokinga? Aš kaip pasakau šitą bet kokiam, į verslus kreipiuosi. Verslininkai, jums reikia 50 puslapių minimum parašyti, kad bet kokį gaut, bet kokį projektą, bet kokias lėšas. 6 puslapių gynybos planas. Tai pasityčiojimas yra per 2 metus karo Ukrainoje. Ačiū. Ačiū labai. Dar kartą apibendrinu. Atsiprašau, kad įsijaučiu, kai kalbu apie konkrečias problemas. Labai jos skauda širdį dėl jų. Kviečiu jungtis, kviečiu burtis ir svarbiausia, kviečiu vienytis. Būkim tvirti savo pasiryžimuose. Tvirtai ir drąsiai darykime, ką nusprendėme. Kartu mes galime daug. Ačiū.